Taigi, šeštadienis ir mes vėl keliaujame. O kelionės visuomet yra žavu. Vykstame į Latviją, tiksliau Sėlių žemę. Ir šį kartą kelionės tikslas – aplankyti Selų setą. Na ir netrukus pasiekime Jekapilį, būtent miestą Latvijos pietryčiuose, buvusioje Sėlių genties teritorijoje. Na ir miestas yra įsikūręs abipus Dauguvos upės. Taip, šiandien gegužės paskutinė 31 diena, dar kartą lankomės Jekapilyje ir atvykome apžiūrėti Sėlių sodybos, arba latviškai vadinama Sėlyje, angliškai Selonija. Na ir yra praktiškai netoli Jekapilio miesto centro, Filosofų gatvė 6. Na ir iš tikrųjų, yra iš esmės vienos sodybos teritorija, tačiau yra būdingi pastatai, būdingi Sėliams, tai yra ir gyvenamasis namas, ir klėtis, ir svirnai, taip pat matysime malūną, na ir visokių kitokių įdomių dalykų. Taip pat čia matom yra stendas Selų setą, būtent latviškai, na ir apžiūrėsime, papasakosime, iš ties įdomu, na ir be abejo daugybė, taip sakant, ryšių taip pat su Lietuva, nes tai yra vėlgi bendra įdomi mūsų istorija. Sėlių setos ekspozicijos kūrimas pradėtas 1952 metais, tačiau muziejus šią teritoriją perėmė jau 1949. Vienas iš muziejaus įkūrėjų buvo pedagogas ir kraštotyrininkas Arvids Ozoliņš. Apžiūrime pagrindinę salę. Būtent čia vyksta įvairūs bendruomenės susibūrimai, na ir žinoma taip pat įvairios edukacinės veiklos. 2022 metais buvo atidarytas amatų namas, kuriame įrengta nuolatinė ekspozicija apie Sėliją, jos amatus, svarbiausias kultūros ir istorinės vietas bei asmenybės. Ši 1890 metais statyta troba anksčiau stovėjo Jekapilyje, Brivibas gatvėje ir buvo katalikų bendruomenės namas. Jos statybai nenaudotas nei vynis, nei pjūklai, tik kirviu tašyti rąstai. 2014 metais pastatas buvo išardytas ir perkeltas į muziejų, o 2021 metais atstatytas. Ekspozicijoje yra 7 XIX amžiaus Sėlių krašto kaimo pastatų kopijos, pastatytos iš spygliuočių rąstų. Tai gyvenamasis namas, klėtis, vėjo malūnas, pirtis, kalvė ir kiti ūkiniai pastatai. Apžiūrime kalvę. Kalvė, kaip ir kiti muziejaus pastatai, yra pastatyta iš spygliuočių rąstų, laikantis tradicinės rąstinės statybos technikos, būdingos Sėlių regionui XIX amžiuje. Na ir jie atspindi to meto kaimo matininko, būtent kalvio, darbo aplinką bei svarbą kaimo bendruomeniai. Kalvėje buvo kalami įvairūs žemės ūkio padargai, buities reikmenys, arklio pasagos ir kiti metalo dirbiniai reikalingi kasdieniam gyvenimui.
Na, taip pat matome du įdomius eksponuojamus techninius objektus. Pirmoji kūlimo mašina ir žemės ūkio technikos įrenginys skirtas atskirti grūdus nuo varpų ir šiaudų. Taip sakant, atlikti kūlimo procesą. Šios mašinos XIX amžiaus pabaigoje ir XX amžiaus pradžioje iš esmės pakeitė rankinį darbą. Na, o garo automobilis tai transporto priemonė, kurios varomoji jėga yra garo variklis. Labība jau gadsimtiem ir bijusi viena no svarīgākajām kultūrām, kas audzētas Latvijā. Ražas novākšana gan sēļu sētas, gan citiem zemniekiem bija viens no darbīgākajiem laikiem gadā. Kādreiz labību pļāvars sirpjiem vai labības izskaptīm un sasēja kūlīšos, pēc tam žāvēja rijās un izkūla ar spriguļiem. Latvijā pirmā ar zirga spēku darbināmā kuļmašīna lietota 1856. gadā. Tā ir pārvietojama ierīce graudu un sēklu izkulšanai un atdalīšanai no salmiem, pelavām un putekļiem, kuru savieno ar pārvadājamo tvaika lokomobīli. Vēlāk, 19. un 20. gadsimta mijā, jau ieviesa tvaika kuļmašīnas jeb dampjus, kas tika kurināti ar malku, visu laiku pielejot klāt ūdeni. Šajā laika posmā labību pļāva ar speciālu pļaujmašīnu, kas vienlaikus bija arī mehānisks kūlīšu sējējs. Rudeņos kuļmašīna un tvaika katls tika pārvesti no sētas uz sētu. Labības kulšanai palīgā aicināja kaimiņus. Tie izvērtās par ievērojumiem sabiedriskās dzīves notikumiem. Kaimiņiem tā bija iespēja pēc kopīga darba satikties pie mīlesta galda, kur skanēja dziesmas un joki, notika arī danči. Latvijā lielu popularitāti iemantoja tepat ražotās kuļmašīnas Imanta, kuras tika izgatavotas līdz pat 1958. gadam. Pēc tam izmantoja kombainus. Sēļu sēta Jēkabpilī joprojām uztur dzīves senlatviešu tradīcijas un ļauj ieskatīties 19. gadsimta zemnieku dzīves ritējumā. Na, taip pat matome mažą pirtį, pirties pastatą. Na ir ši pirtis taip pat atspindi tradicinę Sėlių regiono kaimo pirties architektūrą ir funkcijas. Ji buvo svarbi kaimo bendruomenės gyvenimo dalis, naudojama ne tik higienos reikmėms, bet ir socialiniams susibūrimams, įvairiems ritualams. Pirtis taip pat yra pastatyta iš spygliuočių rąstų. Įdomus yra ir vėjo malūnas, tai yra autentiškas XIX amžiaus vidurio vėjo malūnas. Jis yra taip pat pastatytas iš medienos ir demonstruoja, kaip anksčiau kaimo gyventojai naudojo vėjo jėgą grūdų malimui. Apžiūrime gyvenamąjį namą. Būtent gyvenamasis namas Sėlių setoje yra autentiškas taip pat XIX amžiaus 6-ojo dešimtmečio kaimo pastatas, kuris kartu su kitais pastatais, žinoma, sudaro tradicinę sodybą muziejaus po atviru dangumi ekspozicijoje. Na ir namas atspindi to meto Sėlių regiono kaimo gyvenimo būdą ir architektūrą. Na, tokios sodybos paprastai buvo išsidėsčiusios taip, kad gyvenamasis namas stovėjo centre, o ūkiniai pastatai, būtent klėtis, pirtis, kalvė, vėjo malūnas, buvo išdėstyti aplink jį, aplink namą. Gyvenamasis namas buvo pagrindinė šeimos gyvenamoji erdvė, žinoma, kurioje vyko kasdienis buities gyvenimas, miegas, maisto ruošimas ir kiti kasdieniai darbai. Jame dažnai būdavo pirkia, tai yra didelė gyvenamoji patalpa, kur šeima leido daug laiko. Na, namo planas buvo gana racionalus. Pagrindinis įėjimas vedė į priemenę, iš kurios patogu patekti visas kitas patalpas, taip išvengiant pereidinėjimo per kitas
per kitas patalpas. Na, o žinoma, gyvenamasis namas buvo statomas iš vietinių medžiagų, dažniausiai spygliuočių rąstų, stogas dengiamas šiaudais ar medinėmis skiedromis. Suprantama, kad gyvenamasis namas buvo neatskiriama kaimo ūkio dalis, glaudžiai susijęs su kitais ūkio pastatais, kurie užtikrindavo šeimos pragyvenimą ir gyvenimo kokybę. Tokios sodybos struktūra ir paskirtis atspindi tradicinę kaimo gyvenimo tvarką ir kultūrą. Namo išplanavimas ir architektūra atspindėjo žinoma regiono tradicijas, o interjeras dažnai būdavo paprastas, kaip matome, bet funkcionalus, su židiniu arba krosnimi, kurie buvo pagrindiniai šilumos ir maisto ruošimo šaltiniai. Na, taip pat įdomu pasakyti, kad pastatai dažniausiai buvo grupuojami aplink vieną arba du kiemus, atskiriant gyvenamąją ir ūkinę erdves. Vadinamame gerajame kieme statyti gyvenamasis namas, svirnas ir virtuvė, o prie tvarto ūkinis kiemas gyvuliams. Pirtis ir kluonai, siekiant apsaugoti nuo gaisrų, buvo statomi atokiau nuo pagrindinių pastatų. Na, o sodybos dydis ir pastatų skaičius, žinoma, priklausė nuo šeimos ūkio ekonominio pajėgumo. Užsukome apžiūrėti ir klėtį. Na, klėtis arba kitaip vadinamas svirnas, dažniausiai nešildomas pastatas, skirtas grūdams, miltams, maisto atsargoms ir kitiems daiktams laikyti. Na ir žinoma, kartais klėtyje, pavyzdžiui, miegodavo jaunesnieji šeimos nariai arba svečiai. Be abejonės galima sakyti, kad Sėlių sodyba yra svarbus kultūrinio paveldo objektas, saugantis ir pristatantis Sėlių regiono etnografinę kultūrą, tradicijas ir žinoma gyvenimo būdą. Na ir lankytojai gali geriau pažinti XIX amžiaus kaimo gyvenimą, tradicinius amatus, statybos technikas ir įvairias socialinės struktūras. Žinoma, muziejus atlieka svarbų vaidmenį, išsaugant regiono tapatybę ir skatinant kultūrinį švietimą. Muziejus siūlo, žinoma, įvairias edukacinės programas ir renginius, skirtus pažinti istoriją ir tradicijas. Taip pat organizuojamos ekskursijos su gidais, įvairūs edukaciniai užsiėmimai, kaip jau sakėme. Na, pavyzdžiui, tokie kaip žvakių liejimas, alavinių papuošalų gamyba, teminės pasakos ir šventinės įvairios programos. Na, svarbu paminėti, kad muziejus veikia nuo gegužės 1 dienos iki spalio 31 dienos,
o ekspozicija po atviru dangumi leidžia lankytojams patirti išties autentišką kaimo atmosferą ir suprasti tradicinės sodybos gyvenimo ritmą. Jeigu palygintume su Lietuva, tai Lietuvos tradicinės sodybos dažnai susideda iš 4-5 pagrindinių trobesių, tačiau Sėlių sodybos ansamblis yra specifinis savo regioninė architektūra ir statybos technikomis, kurios skiriasi nuo, pavyzdžiui, Rytų Aukštaitijos ar Žemaitijos sodybų, kuriuose vyrauja kitokios medžiagos, puošybos elementai ir, žinoma, erdvinis išdėstymas. Taigi, Selų seta tikrai puikiai vieta tiems, kas domisi istorija, tradicinėmis amatų technikomis ar nori išvysti autentišką baltų krašto dvasią. Jei domina baltų istorija ar norisi neįprastos patirties, Selų seta išties puikus pasirinkimas, be jokių abejonių. Kelionės į tokias vietas kaip Selų seta tai ne tik pramoga, bet ir gyva istorijos pamoka, leidžianti pajusti senųjų baltų dvasią. Čia laikas sulėtėja, o gamta ir kultūros paveldas kalba vienu balsu. Iki kitų kelionių.